Nemunas nuo neatmenamų laikų buvo susisiekimo kelias, vandens kelias. Tad nevisiškai nepriklausomai nuo to, kokios tautos gyveno abipus krantų ar kokios valstybės čia buvo. Dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpiu Nemunas buvo pradėtas tvarkyti, šalinami rieduliai, akmenys didžiuliai iš farvaterio, siekiant pagerinti tas laivybos ir kartu prekybos sąlygas. Vėliau jau aišku tie mastai darbų arba žmogaus siekiai sutvarkyti upę palaipsniui didėjo. Ir kaip pavyzdžiui, 18 amžiuje mes turime tokius pavyzdžius, jau čia buvo planuojami kanalo statybos darbai, tai yra visų pirma Oginskio žymusis kanalas, kuris su šliuzu ir kanalų sistema sujungia Nemuną su dabartinės Ukrainos teritorija, siekiant pagerinti tą prekybą, sielių vykdyti laivybą ir panašiai. Na, o 19 amžius natūraliai jau yra toksai tarsi pramonės ar ne perversmo laikotarpis, ypatingai vakarų kraštuose, ir natūraliai skiriamas didesnis dėmesys ir mokslo disciplinom, tame tarpe ir hidrologijos mokslui, kuris, na, iš esmės ir atlieka tokius vandens matavimus, tyria upių debitus ir kitus atlieka tyrimus, siekiant, na, žmogui pažinti ar ne tą vandenį. 1810 m. vasario 13 dieną Prūsijos karaliaus vardu išleistoje instrukcijoje buvo siūloma observuoti vandens horizontus, be kurių negalima tikrai atlikti jokių hidrotechninių įrengimų nei upių melioracijų. Tad nuo Gardino iki pat Prūsijos buvo padaryti tyrimai ir pradėta rengti statyboms vietas, kur būtų įrengtos vandens matavimo stotys. Ir jau tą pačią vasarą, Liepos 26 dieną, Sėliuose, Nemuno deltos atšakoje Rusnėje, 35 km nuo žiočių, įsteigta pirmoji Nemuno baseine vandens matavimo stotis. O 1810 m. rugsėjo 22-ąją, atmatos atšakoje, 13 km nuo žiočių, įrengta antroji Rusnės vandens matavimo stotis. Seniausia vandens lygio matavimo lentelė 1810 metų 4 pakopų. Ji tarnavo ir Rusnės gyventojams, nes yra Rusnės miestelio teritorijoje, ji tarnavo ir žvejams, ir gyventojams. Rodė vandens lygio kritimą arba kilimą. Jeigu nueiti 1888 metų potvinį, juk saloje vanduo buvo pakilęs. Aišku, ta lentelė rodė iki 4 metrų. Pavasariniai potviniai, ledonešis, ardydami krantą, apgadindavo Rusnės matuokles, todėl jų skaičius ir padėtis pastoviai keitėsi. Šiandien matome 4 betonines atramas ir prie jų pritvirtintas išlikusias metalines matuokles. Šitų lentelių tokių buvo Rusnės saloje prie kiekvienos beveik upės, bet mes didžiuojamės, kad tikrai pavyko išsaugoti, kaip pavyko negaliu diagnozuoti, bet kad ir šiandieną galime turistam pristatyti, galime gyventojams, galime matyti, kaip anuomet žmonės saugojasi nuo vandens. Juk esam vandenų krašte Rusnėje. 1811 m. spalio 1 dieną Nemune, Prūsijos-Rusijos pasienyje, 111 km nuo žiočių, buvo įsteigta garsi Smalininkų vandens matavimo stotis. Prūsija savo pusėje įrengė net 8 vandens matavimo stotis ir viena jų buvo įrengta Smalininkuose. Tai buvo 1811 metai, spalio 1 diena, kai Smalininkuose buvo atidaryta vandens matavimo stotis ir pradėti rinkti duomenys. Tuo metu buvo įrengtos 3 matuoklės šioje vietoje. Buvo viena įrengta pati žemiausia Nemuno vagoje buvusiame akmenyje, Šventosios žiotyse ir ant muitinės pastato pačiame jau krante. Vandens matavimo stotis buvo prižiūrima muitinės darbuotojų, o pirmąjį observacijų taloną pasirašė muitinės kasos kontrolierius Butrimus. Kadangi matuoklės buvo blogai apsaugotos, potviniai bei ledonešiai jas dažnai laužydavo ir apgadindavo, todėl jų skaičius ir padėtis ne kartą keitėsi. 1871 m. lapkričio 16 d. naujas reperis
Ženklas, žymintis taško aukštį nuo lygio paviršiaus, pritvirtintas prie viešbučio Deutsches Haus mūrinio cokolio. 1881 metais buvo įrengtas papildomas reperis. Vinis įkalta prie gretimo viešbučio Russisches Haus mūrinio sandėlio. 19 amžiaus antroje pusėje, pradėjus kursuoti garlaiviams ir supylus Nemuno dešiniojo kranto vagos dalį, skiriantį 400 metrų ilgio pylimą su dviem molais pietų pusėje, buvo pertvarkyta ir vandens matavimo stotis. Vėliau, 1886 metais, vykdant pačio uosto ir pylimo rekonstrukciją, buvo sumūryti betoniniai laiptai, akmeniniai laiptai, ant kurių buvo išdėstytos liniuotės. Įrengti laiptai buvo 18 pakopų su 4 mūriniais sparnais, kurių sienelių viduje pritvirtintos 4 medinės matuoklės ir 4 reperiai – geležinės markės. Kad statinys nenuslinktų žemyn, paskutinioji pakopa, dažnai skendėjusi vandenyje, buvo įtvirtinta vertikaliai į gruntą sukalus ąžuolinius polius. Tais laikais dar matavo coliais, taigi buvo matuojama coliais, vandens lygis ir renkami duomenys buvo vieną kartą per parą. O tas akmuo kitoje uosto pusėje, kas ten per matavimas? Žemiausiam lygiui. Padarytas akmuo, kadangi vandens lygis yra, na kaip jisai būna, arba labai žemas, arba aukštesnis. Tai ten tas akmuo yra padėtas pačiam žemiausiam lygiui matuoti, o toliau čia aukštesniems. Čia Šventosios upės jisai likęs, kur buvo Šventosios upės žiotyse, jisai tiesiog čia turbūt perkeltas ir nes buvo jisai pačiose žiotyse įdėtas, aukščiau kažkur tai truputėlį. Tvarkant, analizuojant ir skelbiant šios stoties hidrometrinius duomenis, daug pasidarbavo žymus hidrologas profesorius Steponas Kolupaila. 1921 metais hidrologas, mokslininkas Steponas Kolupaila, keliaudamas Nemunu, jis tyrinėjo Nemuną, jam buvo labai įdomi tema. Atkeliavęs į Smalininkus, jis buvo sužavėtas betoniniais laiptais, tais akmeniniais laiptais, ir buvo jie įvardinti kaip patys gražiausi Europoje, kaip vandens matavimo stotis pati gražiausia. Smalininkų vandens matavimo stotis pasauliui tapo žinoma ne tik dėl grožio, bet ir dėl vandens lygio ar ledo reiškinių režimo. Jos stebėjimų rezultatai itin vertinti dėl vykdomų stebėjimo sistemingumo ir patikimumo. Per visą savo gyvavimo laiką šis stotis vandens lygio matavimus buvo nutraukusi tik kartą. Pirmojo pasaulinio karo metu nuo 1914 metų spalio 1-osios iki 1915 metų balandžio 20 dienos dėl karo veiksmų. Smalininkų vandens matavimo stotis – vienintelė senoji stotis, kurios visi stebėjimų duomenys išlikę. Iki 1830 metų atliktų stebėjimų autentiški duomenys saugomi Berlyno archyvuose, vėlesni Lietuvoje. 1923 metais Klaipėdos kraštą prijungus prie Lietuvos, Smalininkų stotis priskirta plentų ir vandens kelių valdybos vandens kelių tarnybai. Po 5 metų laiptai su matuoklėmis buvo restauruoti, medinės matuoklės buvo pakeistos geležinėmis, emaliuotomis. Maždaug tuo pačiu metu vandens matavimo stotis patobulinta. Pastačius uoste nedidelį bokštelį, jame įrengtas šulinys, vamzdžius sujungtas su upe. Vėliau prie šio bokštelio pritvirtinta matuoklė. Kaip matote, ant jos sienos yra užbrėžtos 3 linijos, tai yra patys gražiausi ir didžiausi pavasariniai potviniai pažymėti. 1956 metais buvęs potvinis pats įspūdingiausias ir didžiausias. Jisai buvo netgi užliejęs pagrindinę Smalininkų gatvę. Na, o pats artimiausias mums tai 2010 metų potvinis. Tai buvo iš tiesų nuostabus reginys, čia važiavo visi ir iš Jurbarko rajono, kaip į kokią ekskursiją. Čia budėjo policija, kad niekas neitų ant pylimo, nes tiesiog ledai lipo riaumodami, griaudėdami pylimu ir tiesiog sudarė labai nuostabų gamtos stichijos vaizdą. Po 1979 metų audringo pavasario potvinio unikalus statinys tapo avarinės būklės ir dėl lėšų stokos kurį laiką nebuvo atstatytas.
Matavimai buvo atliekami ant šalia statinio įkaltų metalinių polių su matuoklėmis. Tik 2004 metais Smalininkų VMS įtraukus į Lietuvos kultūros paminklų sąrašą, ji restauruota. Tad daugiau kaip 200 metų Nemunas yra akylai kasdien stebimas. Matuojamas vandens lygis, stebimi ledo reiškiniai, apskaičiuojamas upe tekančio vandens kiekis. Rusnės saloje, kairiajame Atmatos upės krante, priešais Minijos žiotis, intensyvios laivybos Kuršių mariose ir Nemuno deltoje saugumui užtikrinti, 1880 metais šalia Uostadvario švyturio buvo įsteigta vandens lygio matavimo stotis, o 1894 metais pastatytas nuolatinės vertikalios matuoklės tipo vandens lygio matavimo stoties mūrinis blokas. Iš rusų laikais tai yra pridėta liniuotė iš kitos pusės vandens lygiui matuoti. Tai tas vandens lygis matuojamas kiekvieniems laivai. Kapitonai ateina kiekvieną rytą ir jie pasižiūri į tą liniuotę, prideda pataisą ir į savo žurnalą ir tada perduoda viską laivynui. Kadangi baržos plaukia, kadangi plaukia laivai, jie turi žinoti gelmes. Jie turi žinoti, kokios gelmės yra. Tai vat palei tą liniuotę yra sprendžiamos vandens lygis, nu, gelmė pati. Ar jinai labai žema, ar jinai aukšta, ar užklius laivas ant seklumos, ar neužklius, jo. Be to dar yra tie bujai Nemune, tai jie irgi rodo jiems, reiškia, kur sekluma, iš kurios pusės apiplaukti kapitonui seklumą, iš kurios pusės ar iš dešinės, ar iš kairės, vežant keleivius, ar ką nors, tai va. Dabar užrašome duomenis. Dabar užrašome čia, į šitą mariografą. Jis vadinasi mariografas ir čia užrašoma. Čia kas rytą ateini, nuimi tą juostą, reiškia, parsineši namo, apdirbi ją, kiekvieną minutę suskaičiuoji, apdirbi, matai sviravimus, matai viską. Ar naktį buvo užkvalas, ar buvo padidėjimas vėjų, rodo kiekvieną virpesį vandens. Nu, kadangi jisai susijungė su šituo šuliniu. Jo. Ir paskiau kitą rytmetį vėl, parą laikų jis išbūna, reiškia, ir kitą rytmetį vėl aš ateinu, vėl pakeičiu ir vėl. Į tai paskiau visus duomenis suvedu į savo žurnalą ir paskiau perduodu į Šilutę, Šilutės hidrologams. Nu, ir va, visas toks darbas vyksta. Nuo 1905 metų Uostadvario vandens lygio matavimo stotyje veikia limnigrafas. Gerai, tuoj automatinį šviesą jungsim. Tai vat, čia yra tas pats barabanas šitas vadinamas. Čia yra įstatytas laikrodis. Jį rytmetį užsuki, užvedi tą laikrodį ir jis aparą, vat matote, kaip jis rodo. Jisai pats brėžė ir rodo vandens lygį. Jau jis dabar, pavyzdžiui, šiandien jisai vat, jau pradėjo kristi. Vėjas pasisuko, reiškia, į pietus, jau jis pradėjo kristi. Jis buvo šiaurės rytų vėjas, šiaurės vakarų, rytų, tai yra vakar. O dabar jisai yra į pietus, pietvakarių pasisukęs, jį pradeda kristi vandu. Ir jau iki rytojaus ryto jau aš matysiu, ko gero jau nukritimą nemažą. Tai vat, čia toks va, vyksta darbas. Nu. Buvo žadėjai, man buvo pastatę tokį, reiškia, visai savaitai, bet kažko stringa laikrodžiai tie. Jo laikrodžiai kaip ir laikrodininkai, jie genda. Jo, ir va dabar parai turiu, tai va, taip ir dirbam. Čia yra šulinys 4 metrų gylio, jisai susisiekė tenais, reiškia, su ta liniuote. Jo, ir jeigu Nemune biški pakyva, reiškia, tam šalių šulinį yra tie svertai tokie, ir jie iš karto reguliuoja, ir va tos lenciugėliai tie reguliuoja, ir iš karto va šitą rodiklį iš karto pradeda savo darbą. Jo, jinai parodo, kiek vanduo jau krenta, ar jis krenta, jis kyla, ar jis ką daro, arba daug sviravimų būna. Jo, nu tai taip, va tik tiek.
Neturėtume pamiršti, kad uostadvaryje esantys technikos istorijos paminklai, švyturys, vandens kėlimo stotis, uostas ir vandens lygio matavimo stotis yra ryškus 19 amžiaus industrializacijos, pramonės ir prekybos intensyvėjimo ženklai. Būtent 19 amžiuje mes turime ir tas pirmasis Nemune vandens matavimo stotis, kurios buvo įkurtos jau Prūsijos valstybės, na, sakykim, siekiais, tai yra Sėliai, Smalininkai, Tilžė ir Rusnė. Nuo 1810-11 metų ten pradedami rinkti duomenis būtent Nemuno su mintimis, na, tą Nemuno vandens vėlgi pagerinti laivybos sąlygas, taip pat melioracijos darbams įvairiems atlikinėti, nes na, ta dalis Nemuno ypatingai kentėdavo nuo potvinių. O atitinkamai šita Nemuno dalis, kuri tuo metu buvo Rusijos imperijos kontroliuojama, jinai vėluoja ir mes vėluojam į tą traukinį, žinot, na, tas civilizacinis atsilikimas gana ryškus ir pirmosios tos stotis vandens matavimo buvo pradėtos kurti jau 19 amžiaus na, antroje pusėje, maždaug 1876 metais. Ir tai yra siejama su pačios Rusijos imperijos valdžios įstaigų įvairių įsisteigimų. Šalia susiekimo ministerijos buvo įkurta tokia vandens, na, sakykim, komisija atsakinga už vėlgi tas laivybos gerinimo sąlygas ir anuomet tais 1876 metais jau buvo suplanuota sukurti 300 vandens matavimo stočių visoje plačioje Rusijos imperijoje ir dalis tų vandens matavimo stočių buvo įsteigtos arba kitaip įkurtos ir lietuviškose gubernijose, tai yra Kauno ir Vilniaus. Ir konkrečiai Nemune buvo įsteigta 15 tokių vandens matavimo stočių, na, o Neries upėje 3. 1929 metais išleistame leidinyje Žemėtvarka ir melioracija buvo rašoma. Stočių įrengimas nebrangus ir nesudėtingas, observacijos visai paprastos, prieinamos net mažai išlavintam žmogui. Nauda kitų matavimų labai didelė ir įvairi. Atskiriami du pagrindiniai vandens matavimo stočių tipai – matuoklės ir polių stotys. Polių tipas paplito Rusijoje, kur maža tiltų, upių krantai nesutvarkyti, nėra vietos matuokliai pritvirtinti. Be to, polių tipo stotis slapta, be prižiūrėtojo kitiems žmonėms nesuprantama, šiek tiek paslėpta nuo piktos valios žmonių. Aukštos kultūros kraštuose, kur vandens stovių domisi plati visuomenė, kur vandens matavimo stoties observacijomis betarpiškai naudojasi ne vien laivų vadai, kur radio ir laikraščiai kasdieną skelbia vandens stovių upėse, ten paslaptys nereikalingos ir polių tipas visai nežinomas. Mūsų visuomenė daugiau domisi upėmis tik tiesioginio pavojaus metu, pavyzdžiui, ledui einant per potvinius. Nemuno upė buvo gana svarbi tame vakarų krašto gubernijų priekybo susisiekimo arterija, ypatingai tai išryškėjo Krymo karo metais, kada 19 amžiaus viduryje Rusijos imperijos jūriniai uostai buvo blokuojami britų ir prancūzų laivyno. Tuomet tas vienintelis kelias su vakarais, labai įdomu yra, kad keliaujama buvo būtent Nemunu ir jisai ryšo ir buvo tarsi raktas tos prekybos su Prūsija, iš kurios vėliau kroviniai iš sakykime, tos teritorijos patekdavo ir į kitas Europos valstybės. Ir tuometinėme Nemuno vandens transporte buvo skaičiuojama dirbo net 30 tūkstančių žmonių, kai tuo tarpu Kaune, kaip mieste, na, gyvena apie 20 tūkstančių. Ir tai apnuogina vėlgi tas problemas, Nemunas nebuvo prižiūrėtas, nebuvo tvarkomas, dalis tų laivų patekdavo į avarijas, skaičiuojama, kad tuo metu, na, vienas iš 200 laivų Nemune patirdavo avariją ir valdžia Rusijos imperijos taip pat siekė čia tvarkyti tą farvaterį. Buvo parengtas netgi valdžios pačios iniciatyvos planas, toksai 3 milijonų maždaug rublių vertės, bet vėlgi trūksta politinės tos valios, daug ginčių ir taip, sakykim, tos visos idėjos buvo pastumtos į šalį, bet aišku, ta mūsų anuomet
na, sakykime, kilmingųjų žmonių vėlgi ta iniciatyva buvo jaučiama. Čia grafas Zubovas buvo sugalvojęs tokią idėją, kad pasitelkus Anglijos kapitalą būtų galima irgi atlikti tos vandens laivybos gerinimo darbus įvairiausius ir buvo sugalvotas netgi toks aparatas, kuris turėjo būti pastatytas upėje ir jisai būtų galėjęs prieš srovę traukti laivus. Ir skaičiuojama, kad viso šito sumanimo vertė vėlgi siekia beveik apie 9 milijonus rublių, bet Rusijos imperijos valdžiai tai pasirodė pavojinga, nes žinot, vis dėlto Rusijos imperijos ekonominėme ir kartu tame politinėme gyvenime buvo tokios protekcionizmo, vadinkim, nežinau kaip čia išsireikšti teisingai, tendencijos buvo siekiama, kad svarbus tokie objektai netitektų užsienio kapitalui. Ir dėl to vėlgi šitas sumanimas nebuvo įgyvendintas. Dabar Lietuvoje prie jūros, marių, upių, kanalų, ežerų ir tvenkinių veikia 101 vandens matavimo stotis.